Sveiki. Turbūt įvairiose konferencijose nekartą yra tekę girdėti skambius pareiškimus, kad šis mokėjimo būdas tikrai pakeis pasaulį, kad tai tikra revoliucija mokėjimų rinkoje. Angliškai labai neigiamas žodis yra game changer. Tai aš iškart visus jūs galiu nuvilti, mano pranešime tokių pareiškimų nebus. Skambus pareiškimai dažnai tokiais tik ir lieka, o šio pranešimo tikslas yra apžvelgti, kokie sprendimai veikia vakar, kurie sprendimai buvo naudojami šiandien ir yra naudojami, ir galbūt padaryti įžvalgas, kas tikėtina, kad gali būti naudojama rytoj. Mokėjimų būna pačių įvairiausių, tad pranešimo struktūra yra apžvelgti pinigų perlaidas, atsiskaitimus internete ir atsiskaitimus fizinėse vietose. Tai nieko nelaukia, pradėkime nuo pinigų perlaidų. Į tuos laikus, kai eidavome į banką pildyti mokėjimo nurodymą, turbūt negrįžkime, nes tai tikrai niekam nėra įdomu. Tiek vakar, netolimoje praeityje, tiek ir dabar, tikriausiai kiekvienas, kai norite atlikti pervedimą, tiesiog prisijungėte prie savo elektroninės bankininkystės ir atliekate pervedimą. Taip, labai patogu, paprasta, tikrai greita. Tačiau rinka diktuoja tam tikrus savo poreikius ir tas būtent buvo juntama pervedimuose į užsienį. Ir dėl to atsirado mokėjimų tarpininkai, tokie kaip Paysera, TransferGo, TransferWise, kurie būtent ir eliminuoja tam tikrus trūkumus, kalbant apie pervedimus į užsienį. Tai būtent yra kaina ir tai yra greitis pervedimo. Ir turbūt įdomu visiems, kokia schema, kaip tai veikia. Tai schema iš tikrųjų yra labai paprasta, tačiau jinai sugeba eliminuoti mano minėtus du trūkumus. Paimkim pavyzdį, kad jūs norite pervesti pinigus iš UK į Lietuvą. Tai visų pirma, vietoj vieno tarptautinio pervedimo yra daromi du vietiniai. Tai iš UK sąskaitos visų pirma pervedate pinigus į mokėjimo tarpininko sąskaitą UK, tada mokėjimo tarpininkas gauna tos pinigus ir jis padaro dar vieną vidinį pervedimą, vietinį pervedimą jau iš savo Lietuvos sąskaitos į pinigų gavėjo Lietuvos sąskaitą. Tai, kaip sakiau, tai yra du vietiniai pervedimai, tačiau sutaupama ir laiko, ir sutaupama pinigų. Tai vat, tikėtina, kad tokių sprendimų tik ir daugės, būtent apie tarptautinius pervedimus. Dar vienas svarbus dalykas, jeigu galvosite rinktis platformą ar kažkokį partnerį pervedimams, tai labai dažnai klaidingai yra matuojama, kurį tiekėją pasirinkti. Iš esmės nereikėtų skaičiuoti vien tik tai pagal pervedimo kainą, tačiau būtina atsižvelgti ir į valiutos kursą. Tad tikriausiai geriausias matas, kuris gali leisti pasverti, kurį partnerį pasirinkti, yra pinigų suma, kurią gaus gavėjas savo sąskaitoje. Tad jei rinksitės tiekėją, partnerį, banką ar tarpininką kitokį, būtinai pasiskaičiuokite šį matą ir jis tikrai padės paprasčiau apsispręsti. Dabar pereikime prie šiek tiek naujesnių dalykų. Netaip priseniai nuskambėjo, Facebookas pristatė savo pinigų pervedimo funkciją. Taip, jinai kol kas veikia tik tai Amerikoje ir kaip tai veikia. O veikia labai paprastai, kaip ir įprasta Facebooko bendruomeniai, naudojamos asmeninės žinutės ir tiesiog šalia šypsenėlių ikonos atsirado dolerio ženklas, kurį pasirinkus galima įvesti sumą ir pervesti savo draugui pinigus. Turbūt įdomu, iš kur tie pinigai keliauja, iš kur jie atsiranda ir kur yra pervedimi. Tai Facebooko pervedimai yra susieti su mokėjimo kortelėmis. Žmogus norėdamas pervesti pinigus visų pirma turi susieti savo kortelę, gavėjas taip pat turi susieti kortelę ir pinigai būtent taip ir vaikšto iš mokėjimo kortelės. Irgi turbūt klausimas, ar tai saugu, jeigu kažkas prisijungs prie mano Facebooko ir jisai negalės išvesti pinigų, tai Facebookas šitą problemą sprendžia taip, kad kiekvieną kartą, net jeigu tu esi prisijungęs, norint pervesti, tu turi suvesti dar savo PIN kodą, kurį susigalvojai susijant kortelę. Tai taip jie sprendžia saugumo problemą. Kitas didelis žaidėjas Google šiek tiek anksčiau pasiūlė mokėjimų pervedimų paslaugą, vėlgi naudojama įprastinė jų terpė, kur Google vartotojai bendrauja, tai yra Gmailas, elektroninis paštas. Jie padarė įžvalgą, kad jeigu žmonės
šitų būdų bendrauja, tai taip pat jie turi ir siųsti pinigus. Tai viskas veikia labai paprastai, šalia failo prisegimo atsiradus irgi dar vienas mygtukas, tai yra prisegti pinigus. Pinigai yra paimami iš Google Walleto, kuris irgi taip pat veikia būtent mokėjimo kortelių pagrindu. Square'as irgi visiems turbūt žinomas žaidėjas, taip pat pamanė, kad būtent elektroninis paštas yra ta terpė, kuri tinkama ne tik bendravimui, bet ir pinigų siuntimui. Jie galbūt šiek tiek universaliau pažiūrėjo nei Google'as ir pinigų pervedimas jų sugalvotų būdu išlipa, vadinkime, iš Gmail'o dėžutės, nes galima siųsti į bet kurį paštą. Kaip tai veikia? Veikia labai paprastai, tiesiog įprastai rašote laišką, nurodote kam ir CC pridedat specialų adresą, kuris yra cash@square.com ir subject'e nurodot sumą, kurią nori pervesti, o jau pačio turinio laukelis neribojamas, ką norite parašote, kad grąžinu aš tau pinigus už suvalgytą pizzą, už kino bilietus ir panašiai. Pirmą kartą taip išsiuntus laišką, vartotojas net nėra verčiamas registruotis. Jisai gali taip išsiųsti, tada gauna kitą laišką, kuriame jam pasakoma instrukcijos. Tu nori pervesti pinigus, prašau susisiek kortelę, šitų būdų irgi visi mokėjimai pagrįsti būtent mokėjimo kortelėmis. Gavėjas taip pat gauna instrukcijas, kad toks ir toks žmogus jums siunčia pinigus už tai ir tai, ir jeigu jūs norite jos gauti, užsiregistruokite. Turbūt visiems įdomu įžvalgos, ar tokie sprendimai ateis į Lietuvos rinką, ateis į Europos rinką. Mano įžvalgos būtų, kad jeigu ir ateis, tai tikrai negreitai. Kodėl? O todėl, kad visi šie mokėjimo būdai yra pagrįsti mokėjimo kortelėmis ir būtent online jų veikimo principų, kai reikia susijęti naudojant CVV kodą ir kortelės numerį. Tai statistika rodo, kad tiek Lietuvoje, tiek Pabaltijos šalyse šie mokėjimai tikrai dar nėra populiarūs, taip augimas jaučiamas, tačiau tikrai yra daug rinkų, kur kortelės yra dominuojantis būdas ir tikėtina, kad šie žaidėjai visų pirma pasirinks būtent tas rinkas, kuriuose kortelių naudojimas online yra tikrai daug labiau įprastas. Ar žinote, kas čia vaizduota? Čia taip yra mano IBAN'ės sąskaitos numeris. Pinigų pervesti neprašysiu, tačiau ar yra salėje bent vienas žmogus, kuris mintinai žino savo IBAN'ės sąskaitos numerį? Pakelkit ranką. 1, 2, 3, 4. Gerą atmintį turit. Ką aš to noriu parodyti, kad toks identifikatorius tikrai nėra user friendly. Ypač imant situacijas, kai žmonės spontaniškai nori pervesti pinigus, gražinti, kaip jau minėjau, pavyzdžius, suvalgėme pizzą per pusę, aš noriu gražinti pinigus ir kur to pervesti? Tikrai niekas neatsimins savo IBAN'o, išskyrus tos 4 su labai gera atmintimi ir taip tie pervedimų kiekis yra ribojamas. Pastebima tendencija, kad tiek elektroninių pinigų įstaigos, kurios, sakykime, galbūt yra lankstesnės, tiek ir bankai mato šį dalyką ir nori padaryti, kad pervedimai taptų daug labiau intuityvūs. Tai tikrai yra pilna identifikatorių, kuriuos mes naudojame savo kasdieninėje veikloje, kaip telefono numeris, elektroninis paštas. Tai kad ir sąskaita yra IBAN'inė, tačiau niekas netrukdo susijęti tą IBAN'inę sąskaitą su labiau suprantamais, su žmogiškesniais identifikatoriais. Tad ir bankai jau yra, kurie pasidarė, Danske bankas, Barclays programėlė, tai prognozuočiau, kad kuo toliau, tuo didės tiek bankų, tiek ir kitų įstaigų, kurie leis padaryti pervedimus labiau intuityviais ir pervesti į tą identifikatorių, kurį žmonės žino. Tai tikrai galima susijęti net ir ne vieną ir nebus reikalo atsiminti daug skaičių ir sakyti kažkam diktuoti, užsirašyti. Tiek apie pinigų perlaidas, pereikime prie komercijos, prie atsiskaitimų internete. Ilgai galvojau ruošdamasis, ką galima būtų įdėti po žodelių vakar. Ir priėjau išvados, kad
ir tai ne visiškai, bet dalinai galime čia įdėti SMS mokėjimus. Principą turbūt žinote, kad siunčiama žinutė iš telefono numerio su tam tikrų raktažodžių ir prie jūsų operatoriaus sąskaitos būna pridedama ta suma, kiek nusprendė prekybininkas. Kodėl tai labiau yra prie vakar, o būtent dėl išmokėjimo kainos. Gan didelė suma nuo žinutės kainos keliauja operatoriui, tai parašiau vidurkį rinkos, kad nuo 50 iki geriausio atveju 80% sumos atitenka prekybininkui. Tai tikrai nėra daug paslaugų, kurios gali sau leisti tokius, pavadinkim, nuostolius ar kažkaip kitaip. Žinoma, tam tikrose vietose šis mokėjimas tikrai išliks, kaip internetiniai žaidimai, tačiau augimas jau matosi, kad yra pristojęs ir tol, kol operatoriai neišspręs būtent išmokėjimo procentų klausimo, prognozuočiau, kad šis būdas tikrai nekils. Kaip pavyzdį galime paimti Pietų Korėją, tai vienintelė šalis, kur išmokėjimo procentas prekybininkų yra net nuo 95 iki 99%. Tai tokiu atveju galima prekiauti ne tik kažkokiam virtualiom prekiam, kur nėra realios savikainos, bet pilnai picomis, dar kažkokiomis prekėmis, kuri turi tikrą savikainą ir prekybininkas tikrai negali sau leisti tokio didelio nuostolio. Perikime labiau įprastąją komerciją, tai tam tikri dalykai atsigulė po visais 3 žodeliais, vakar, šiandien ir rytoj. Tai visiems žinomi paprastas pervedimas, banklink paslauga, kuomet pervedimas jau būna suformuotas ir žmogui prisijungus tai reikia patvirtinti jį. Na ir mano minėtos jau mokėjimo kortelės. Kaip sakiau, Lietuvoje jos nėra kol kas labai populiarios, tačiau yra daugybė rinkų, kur tai yra tikrai dominuojantis ir bene vienintelis atsiskaitimo būdas. Ilgą laiką man buvo nesuvokiama, kodėl su mokėjimo kortele internete aš galiu atsiskaityti vien su duomenimis, kuriuos matau ant kortelės. Kai, tarkim, nuėjęs į bankomatą, aš turiu surasti PIN kodą, nuėjęs į parduotuvę, anksčiau turėdavau pasirašyti, o paskui surasti PIN kodą. Juk internete tikrai žmonės gali daug labiau pasislėpti ir panaudoti, vadinkim, pavogtas, rastas korteles. Tai ilgą laiką aš to nesuvokiau ir būtent didelė dalis prekybininkų nenorėjo priimti mokėjimų kredito kortelėmis, ne tik kredito mokėjimo kortelėmis, dėl to, nes būdavo daug neautorizuotų pasinaudojimų, ką reiškia, kad paskui pinigai nepasiekdavo prekybininko, o jisai prekę ar paslaugą jau buvo suteikęs. Tai netaip ir seniai buvo pristatyta 3D Secure funkcija, kas reiškia, kad įvedamas vienas papildomas apsaugos lygis ir tai reiškia, kad neužtenka man įvesti ant kortelės matomų duomenų, numerio, galiojimo datos ir CVV kodo, atsiranda papildomas lygis, kurį žino tik tai kortelę išdavęs bankas. Tai įvedus šį papildomas apsaugos lygį, tikrai buvo išspręsta smarkiai pagerėjo situacija dėl vadinamų blogų fraudinių mokėjimų ir vis daugiau prekybininkų prisijungia šį būdą ir priima tokius mokėjimus. Taip pat internete įprasta matyti įvairias elektroninės piniginės. Jos yra labai skirtingos. Vienos gal labiau dirba, tarkim, su konkrečia rinka, pavyzdžiui, Yandeksas, labai stiprus Rusijoje. Skrilas labai dirba su lošimų kambariais, su lažybomis. Prognozuočiau, kad e-voletai tikrai neišnyks. Dažniausiai jie randa savo nišą. Jie gali pasiūlyti kažkokį e-projektui reikalingą funkcionalumą, taip prisitaikyti prie būtent pačio projekto poreikių. Ir manau, kad tokie atsiskaitimai tikrai išliks ir ateityje, ir būtent dėl savo lankstumo. Dar, gal kiek retesnė, tačiau internete sutinkamas atsiskaitimo būdas vadinamas cash and delivery, kuomet žmogus pasirenka, kad jisai norės sumokėti tuomet, kai jam bus pristatyta prekė. Pagrindinė problema čia yra ne iš klientų pusės, bet būtent iš pačio prekybininko, iš kurjerių, kad pakankamai
pasitaikydavo tokių atvejų, kad pristačius prekę, žmogus arba neturėdavo pinigų, galbūt jos jau buvo išleidęs, arba tiesiog atsisakydavo. Tai tokiu atveju kaštai, nuostoliai tekdavo dalintis arba kurjeriui, arba dažniausiai prekybininkui, tad atsiranda tam tikrų sprendimų įvairiose rinkose, kaip eliminuoti šią problemą. O tai yra būtent pinigų pervedimas su slaptažodžiu. Tai reiškia, kad pinigai kabo kažkur per vidurį, tarp pirkėjo ir pardavėjo, ir pardavėjas yra tikras, kad jisai tuos pinigus tikrai turi, jis jų negali išleisti kažkur kitur, o atvežus prekę, kai pirkėjas įsitikina, kad prekė tikrai tokia, kokios jis norėjo, kokiais jis užsakė, paprasčiausiai yra suvedamas mokėjimo slaptažodis ir pinigai iš būsenos rezervuota tiesiog pereina į prekybininko sąskaitą. Taip pat bandžiau padaryti įžvalgų, kokių elektroninių projektų vis daugėja. Tai puikiai matot vadinamą seną kartą, eBay'ų, Booking.com, senuosius žaidėjus, tačiau paskutiniu metu tikrai daugėja tokių projektų, kurie ne kažką konkretaus pardavinėja, bet sukuria infrastruktūrą, kur vieni žmonės gali kažkuo keistis, kažką daryti su kitais. Tai jau tų minėtų elektroninių piniginių funkcionalumas puikiai leidžia nuo tam tikros suformuotos transakcijos pasimti užmokestį ir būtent tokie tinklai kaip Airbnb paskutiniu metu smarkiai populiarėja paskolų person-to-person rinka, tas pats lietuviškasis Save.lt čia yra vienas iš pionierių, tai prognozuočiau, kad tokių projektų ateityje tikrai daugės. Facebook'o, Gmail'o permissionai kažkur registruojantis turbūt nieko nestebina, tačiau kita tendencija, kurią prognozuočiau, kad daugės e-komercijoje, kai jūs kažką perkate, tikrai jūs nervina suvesti įvairią prašomą informaciją, pristatymo adresą, pašto kodą, dar kažką, tai tik didina šansus, kad jūs nutrauksite procesą ir neįsigysite. Tai matydami elektroninės komercijos projektai naudojasi įvairiomis paslaugomis, kad išgauti šią informaciją jau iš kažkur kitur. Tai būtent PayPalas ir mes siūlom, jeigu tai yra mūsų klientas, mes galim tą informaciją pasidalinti ir su e-komercijos projektu. Žinoma, pirkėjas turi išreikšti norą, sutikti su sąlygomis. Tai tokių teisių yra pačių įvairiausių, nuo elektroninio pašto gavimo iki šiek tiek įdomesnių, kaip pavyzdžiui sąskaitos likučio matymo, galimybės daryti pervedimus, inicijuoti pervedimus vietoj pačio pirkėjo. Tai fantazijos, kaip panaudoti tokį dalyką, yra tikrai daug. Na ir pereikime prie atsiskaitimų fizinėse vietose, paskutinės mano potemės. Nieko nenustebinsiu, vyraujantis, dominuojantis būdai visame pasaulyje yra grynieji ir kortelės. Tai mažas žaidimukas, pažiūrėsim, ar vis dar klausos manęs. Šios dvi diagramos yra mėlyna spalva grynieji, oranžinė kortelės. Viena vieta yra restoranas Vilniuje Užupyje, kita vieta yra taip pat Vilniuje ortopedinių prekių parduotuvė. Tai pagalvokit ir pakelkit rankas, kurie mano, kad pirma diagrama yra restorano. Aha. Šiek tiek mažiau nei pusė, dar net 20%, o kurie mano, kad pirma vieta yra ortopedinių prekių parduotuvė. Na irgi nesuprasi, panašiai, daug kas nekelia rankų. Iš tiesų, pirma diagrama yra restoranas, antra yra ortopedinių prekių parduotuvė. Tai turbūt būtų galima aiškinti tuo, kad ortopedinės prekės yra ženkliai brangesnės ir tikėtina, kad žmonės tai grynųjų nesinešioja. Tai va, o šiaip procentai labai priklauso nuo vietos, nuo pačių prekių ir panašiai. Pernai metais buvo juntamas tarptautinėje Barcelonos parodoje įvairiausių gadgetų, kurie jungiasi prie telefono ir leidžia aptarnauti 2,75%, kai tuo tarpu Lietuvoje mažas ir vidutinis šiuo metu iš bankų be problemų gauna 1,3. Taip pat mobiliai mokėjimai vis daugiau atsiranda. Čia lyderiai visam pasauliu parodė, kaip prie jos reikia daryti, kas nebūtų keistas Starbucksas. Amerikoje jie jau turi 13 milijonų vartotojų ir teigia, kad 16% visų pirkimų yra daromi būtent šiuo būdu.
Apžvalgos įvairios teigia, kad jiem pavyko taip greitai įsivažiuoti, kad jiem nereikėjo keisti infrastruktūros. Jie jau turėjo barkodo skanerius ir sprendimas veikia taip, kad tiesiog prideda sugeneruotą specialų QR barkodą ir įvykdomas mokėjimas. Jei paklaustumėt, ar tai gali veikti Lietuvoje greitų metų, sakyčiau ne. Kodėl? Nes Lietuvoje dauguma skanerių, kurie yra pas prekybininkus, negali skenuoti nuo telefono ekrano. Tai vėlgi atsiranda įrangos keitimo klausimas, taip tai padaroma, tačiau užtrunka, todėl greitų metų toks sprendimas galėtų ir neveikti. Visiems žinomi Apple Pay ir Samsung Pay. Ši technologija NFC pagrindu veikia, susijame kortelę ir priglaudžiamas telefonas prie NFC readerio. Labai nesiplėsiu, nes Vaidas sekančio pranešimo žadėjo apie tai papasakoti. Taip pat pastebima tendencija būtent restoranų sektoriuje. Problema iškelta, kad ilgai užtrunka atsiskaitimas, laukimas sąskaitos, grąžos nešimas. Tai vis daugėja sprendimų, kurie leidžia atsiskaityti būtent sėdint prie staliuko, ar skanuojant QR kodą, ar pridedant prie kažkokio NFC čipo. Čia jau technologinis klausimas, bet būna padaryta integracija su kasos aparatu ir galima gauti čekį, kurį tu užsisakei. Įvairūs kiti variantai, kaip parkingo sprendimai, yra vietų, kur automobilio numeris yra identifikatorius, tai pilnai galima jį naudoti. Mes paleidome sprendimą šeškinės parkinge, kad nereikia išlipti susimokėti, o jeigu susijai numeris su teisėta sąskaita, išvažiuojant tave visų pirma nučerdžina, paskui atsidaro vartelė ir tu gali išvažiuoti. Na ir paskutinė mano potėmė, kurią nežinojau, kurioje vietoje įdėti, nes jinai visom trim mano potėmėm tinkama, tai yra būtent bitkoinai. Ir turbūt įdomios įžvalgos, ką galvojama apie tai. Pati bitkoinų idėja galbūt ir gera, tik tai pats žmogus valdo, jokio įsikišimo, tačiau, kaip matote, aš pasirinkau šiandien visų pirma dėl teisinio reguliavimo. Lietuvos bankas kol kas yra išreiškęs nerekomendavimą naudotis bitkoinais, o komerciniai bankai tai žiūri dar griežčiau ir visi pinigų plovimo skyriai labai baidosi, vos išgirdę šitą žodį, iškart sako, ne, jūs pas mus sąskaitos neturėsite ir panašiai. Taip pat praktika rodo, kad turbūt virš 90% atsiskaitimų bitkoinais šiuo metu arba daromi spekulacijų į valiutą, arba atsiskaitomi iš kažkokias nelegalias prekes. Tai kol nėra reguliavimo, kol tai yra nepripažinta, aš visgi prognozuočiau, kad šitas būdas taip ir neįsivažiuos. Tai tokios mano prognozės ir galbūt turite klausimą. Žmonės turi klausimų. Taip, gal galit pasakyti, vis tik grynieji pinigai šiandien yra dar plataus vartojimo atsiskaitimo priemonė, nors bankai tenai visai ragina per didelius komisinius jų nenaudot, bet vis dėlto grynieji pinigai, kaip jūs traktuojat, sakykime, šiandien ir būsimoje ateityje? Geras klausimas. Prognozuočiau, kad kokius 5 metus tai tikrai niekur neišnyks ir tikriausiai didelę dalį pyragą užims. Labai įvairios yra priežastys. Viena iš priežasčių turbūt visiems žinoma, būtent apskaitos klausimai. Tai tikrai vis dar yra tokių vietų, kurie grynuosius pinigus naudoja būtent dėl to, kad ten galima lengviau apskaityti, kažko galbūt neapskaityti. Tai tos priežastys tikrai yra žinomas, visiems matomos ir turbūt būtent dėl to aš ir prognozuočiau, kad tik artimiausius 5 metus tai tikrai kažkokio ženklaus pokyčio toje srityje nebus. Minėjot, kad Lietuvoje labai nepopuliarus mokėjimas internete naudojant mokėjimo korteles. Kaip manot, ar tai yra labiau vartotojų elgsenos dalykas, ar tai, kad lietuviški meršantai nelabai palaiko mokėjimo korteles ir labiau koncentruojasi į banklinką? Visų pirma, aš manyčiau, tai istorinis dalykas, kad pirmosios bankų išduotos kortelės
su jom nebūdavo įmanoma atsiskaityti. Būdavo specialūs virtuonai arba kreditinės kortelės, o dabar jau išleidžia tokias korteles, kad aš su savo paprastu Visa Electronu, kuris yra debetinė kortelė, aš galiu atsiskaityti. Tai pradėkime nuo istorijos, manau, visų pirma, tai padėjo pakankamą pamatą. Tas augimas matomas, tačiau įvairios priežastys ir tikiu, kad augs, bet turėsime palaukti. Ačiū. Minėjot paslaugą dėl IBANO lengvesnio atpažinimo, ar ne, Danske bankas, kad turi? Galėtumėt papasakoti plačiau? Danske bankas pasidarė kartu su Mokipėju, tai toks ir papasakojimas, kad nereikia vesti pinigų į IBANinę sąskaitą, galima nurodyti telefono numerį arba elektroninio pašto adresą. Jie būtent tą integraciją pasidarė kartu su Mokipėju. O kaip užtikrinamas saugumas, kai pervedimai daromi elektroniniu paštu? Kaip duomenys kliento, žmogaus apsaugomi? Labai geras klausimas. Tai nėra taip paprasta, kad aš noriu bet kokį elektroninį paštą ir prisiskirsiu prie savo sąskaitos. Tai visų pirma reikia įrodyti, kad tai yra tavo elektroninis paštas, o tai dažniausiai būna inicijuojamas susiejimas, atsiunčiamas specialus kodas, tada sistemoje suvedamas tas slaptas kodas ir tada patvirtinama, kad tu tikrai valdai tą elektroninį paštą ir tu gali jį susisieti. Tai va taip yra užtikrinamas saugumas. Klausimas būtų toksai, jeigu, tarkim, pametu ten telefoną ar savo įrenginį kitą, kuris yra ten susietos programėlės ir panašiai, kaip tada išvengti, kad iš mano sąskaitos nebūtų nuskaityti ten mokėjimai neaiškus? Tai tikrai apgalvotas ir visų pirma, norint atsidaryti programėlę, reikia žinoti PIN kodą, tai taip paprastai neatsidarysi programėlės. Ir yra įvairūs kiti variantai. Pavyzdžiui, jeigu pamestas telefonas, galima jungtis prie sistemų įvairių, kur, tarkim, atloginti nuo visų įrenginių. Tai bankai, elektroninių pinigų įstaigos tikrai pagalvoja apie tai ir tikrai nėra, kad pamesiu ir pilnai išleis mano pinigus. Sveiki. Ką manot apie tai, kad apskritai visi agreementai, net ir dabartiniai, tarkim, jūsų pačių Payseros, labai įspraudžia klientą į tam tikrą kampą. Jis iš esmės arba gali su jais sutikti ir tada jūs laisvai jo duomenimis operuojate, ta prasme, tretiesiam asmenim parduodat, arba jis gali tiesiog nesutikti ir tada iškristi iš tos visos rinkos. Tiesiog. Tai ar nemanot, kad daugiau turėtų būti laisvės pačiam žmogui? Kas liečia duomenų perdavimą, tikrai tretiesiam asmenimis be sutikimo jokie duomenys nėra perdodami. Aišku, yra išimtis teisėsaugos institucija, kur čia jau yra įstatymai ir mes kitaip negalime elgtis, bet kaip rodžiau pavyzdį, jeigu mes perdodam duomenys, mes būtinai atsiklausime pačio vartotojo ir jisai išreiškia savo sutikimą mygtuko paspaudimu. Tai tikrai tie duomenys yra privatus, mes tai žinome ir jais nėra dalinamasi. Dar žmogus iš pirmos eilės labai norėjo užduoti klausimą, tai... Dažniau žiniasklaidai pasigirsta gąsdinimų, kad bankinėse transakcijose nebebus privatumo ir mūsų pervedimai bus matomi tiem, kas juos nori matyti, ar tas pats yra su Payseros? Visiems tikrai niekas nebus rodoma. Vienintelė išimtis, kurią dar kartą noriu pabrėžti, yra teisėsaugos institucijos, kur mes esame įpareigoti, esant užklausimams suteikti informaciją, tačiau tikrai mums rūpi reputacija ir mes niekam tos informacijos nedalinam. Nebent yra sutinkama ir išreiškiamas sutikimas. Liktai bankai yra įpareigoti transakcijas didesnės kaip 10 000 buvusių litų perduoti mokesčių inspekcijom. Taip yra tam tikri... Ar tos pačios taisyklės galioja Payseros? Taip. Galioja tos pačios taisyklės ir mus taip pat Lietuvos bankas prižiūri ir viskas tas pats šiuo klausimu. Ačiū Jums.